Sveiki, čia aš Vėjavaikis ir šiandien mes vėl žaidžiame žaidimą GTA 5. Wow, kaip netikėta. Jo, ir aš dabar vairuoju Amandos truputį užtininguotą automobilį, kadangi mano labai storas ir niekam tikęs sūnus Jimmy's kažkokia velnė nudžiovė. Ir mes dabar važiuojame pas tą ne visai tikrą Michael'o draugą ir nekokį Michael'o draugą. Velnės, man atrodo, mes ne čia atvažiavom. Turbūt reikia važiuoti viršų. Gerai, supratau. Pas tą jo atsėjai tokį ne visai tikrą draugą Dave'ą, tą FIB agentą, kuris praeito susitikimo su juo metu Michael'ui neblogai per galvą užvažė. Aš nelabai suprantu, kodėl mes jo vis dar pasitikime. Jo, bet reikia susitikti kažkokio velnio. Gerai, atrodo, kad atvažiavom. FIB būstinė. Nuostabu. Ir kažkokie du labai dideli dangoraižiai. Tikiuosi, kad teks viename iš jų pasisvečiuoti. Ne, velnės. Kodėl mano švarkas toks purvinas? Nesupratau. Reiks išsiskalbti. Gerai, Dave'as panašu, kad su kažkokiais dviem draugais dabar šnekučiuojas ir geria kavą. Wow, kaip įdomu. Ką, čia dvigubas pasimatymas? Wow, tiesiog užuodžiu tą tarp mūsų vyrojančią romantiką. Ką, aš atsiturėčiau jį pažinot? Wow, jam patinka, ką aš neku. Jėtau, tas ryžas čiuvelis toks pilnas savęs. Ir toks savim patenkintas. Rimtai, jis dar ir kažkokios tai televizijos laidos vedėjas, atseit žvaigždė. Iš tikrųjų, aš nelabai įsivaizduoju, ką aš čia veikiu ir apie ką mes čia susirinkom pašnekėti. Tu gal prisės ką? Tu čia nesimaivi, ko tai nusuksiu tau tą ploną viščiuko sprandelį. Spėju, kad tu to nenori. Ko tu čia stovi kaip durnis? Vienas pats. Oh, wow. Kad jis nesijaustų nejaukiai, Michael'as irgi atsistojo. Tu gal visai išsikrausti iš proto? Pagriebė Michael'ą už gerklės. Supratau, kad tas ryžas čiuvelis tikrai turi didelius kiaušus, bet visiškai neturi proto. Turbūt jau užsimanė numirti anksčiau laiko. Gerai, mes grobsime arba išlaisvinsime kažkokį žmogelį? Turbūt tą patį iš Dave'o rodytos nuotraukos, kuris atsidžino kažkokios tai jums nepatogios ir pavojingos jūsų karjeroms informacijos? Gerai, dingsam iš čia. Wow. Siaubas. Tik pasitaikys progą ir juos nužudysiu. Keista, kaip tas sąrašas žmonių, kurių mirties aš laukiu, taip greitai užsipildė. Siaubas. Ir Fabianas, ir mano sūnus, ir dabar šitie kažkokie du FIB agentai. Nesuprantu. Wow, kokia prabangi mašina. Kaip tie žmonės taip greitai sugeba mane supykdyti? Gerai. Aš vairuosiu? Supratau. Gerai, važiuojame į kažkokį tai susitikimo tašką. Nežinau. Gal man stengtis nelamdyti šitos mašinos? Palaka. Nesupratau. Pala, jis nori, kad aš atlikčiau darbą su Franklinu? Rimtai, aš ką tik paskambinau Franklinui, nors jis buvo užsiėmęs. Aš jam sutrukdžiau.
Kažkas vyksta. Wow. Kiek intrigos. Kiek veiksmo. Rimtai tu Los Santose? Ką, jis dar nori, kad ir Trevorui paskambinčiau? Aik, tu išsikrausti iš proto. Jo, tai tikrai kvailas sprendimas. Clinton is going to be positioned across the street, keeping an eye on the proceedings. Phillips flies you in, you rappel down, make the extraction. Tai ką, mes dabar atliksime darbą kartu su Franklinu ir Trevoru? Eikit sau. Siaubas. Oh, atleisk už tuos langus ir dureles. Atsimeni, kaip tu man truputį aplamdėjai pakaušį praeito susitikimo metu. Gavai, ko nusipelniai. Kaip Trevoras su Franklinu čia atsidūrė greičiau nei mes? Wow. Trevoras labai greitai susiranda draugų. Jis toks mielas ir draugiškas. Jį pamėgti taip lengva. Ką? Rimtai? Franklinas tai sūnus, kurio Michaelas niekada neturėjo. Wow. And best friend. Exactly. That's Trevor, my best friend. That's Franklin, the son. Ola, tai jeigu mes su Trevoru čiut ne broliai, tai Franklinai, tu gali dabar susipažinti su savo beveik dėde Trevoru. Franklin, you're going to cover me from across the street. We're going to make these assholes happy and we're going to walk away from this thing clean. Rimtai, mes norim padaryti FIB agentus laimingais. Kokio velnio. Yeah. We'll talk about Brad later, all right? I gotta change. You better grab a head start. Nice to meet you, homie. Whatever. Gerai. Supratau. Franklinui Trevoras nelabai patiko. Wow. Kaip aš pasipušiau. Nelabai įsivaizduoju, kas čia vyksta, bet kažkas juk vyksta. Dabar mes valdysime Trevorą ir pilotuosime šitą malūnsnarglį. Gerai, supratau. Jėga. Jo, Michaelai, kodėl nemirėjai su ginklu rankoje? Nu jo, šiaip iš tikrųjų, šeima yra labai prastas dalykas turėti bankų plėšikui ir nusikalteliui. Ne, nu rimtai, įvykdytų kokį nors apiplėšimą, o koks nors komandos narys po to paimtų visą šeimą įkaitais ir sakytų, va, aš nužudysiu tavo sūnų, dukrą arba žmoną, jeigu tu man atiduosi savo dalies po apiplėšimą ir panašiai. Mes čia atskridom. O, nelabai suprantu. Mums reikia kažkur nutūpti ant stogo. Jū, vėlis! Per žemai. Rimtai. Jeigu Trevoras kvailios, tada Michaelas užlips į viršų ir pasmauks jį su šita virve. O, mes galim truputį greičiau leistis. Jėga. Wow, aš tai šiaip tai Trevorui negrasinčiau. O, ką šitie žmonės daro? Žaidžia su kompiuteriu. Gerai, supratau. Visgi dabar tavo gyvybė Trevoro rankose. Jeigu gerai suprantu. Gerai, kiek mes dar leisimės? O, velnės. Nusileidom tiek, kiek galėjom. Gerai, kas vyksta tame ofise? O, wow, matytas veidas. O, ir tas žmogelis iš nuotraukos. Ko gero. Ta nuotrauka buvo labai prastos kokybės. Jo, bet čia turbūt tas žmogelis. Ai, panelyt, ką tu išdarinėjai? Wow. Ač, jinai laužo jam pirštus. Siaubas, kokia jinai agresyvi. Gerai, ką darom? Ar klausomės pokalbį toliau? Ar bandome daužyti langą? O ne.
Jinai mane pastebėjo? Velnes. Nėra laiko. Gerai. O, wow. Rimtai. Jam reikia informacijos iš to žmogaus, dėl to jie negali jo nušauti. Gerai, pakeitėm personažą. Opa. Gerai, vienas headshotas, du headshotai. Wow, jūs visai gana protingi žmonės. Jūsų galvas nėra labai mažas. Labai nesunku jas pataikyti. Gerai. Daug žmonių išaužiu. Nu, kas dar nori mirti? Kas dar šį rytą atsibudo su mintimi, kad pats laikas mirti? Velnes. Gerai, keičiam personažą į Maiklą. Velnes. Gerai. Net nesikelk. Rimtai. Ką tu darai, Trevorai? Kokio velnio mes nekylom? Jis norėjo, kad aš visus sužudyčiau. Kokio velnio? Gerai, ką aš dabar turėčiau atsieit... peršauti tų lėktuvų pilotus? Nesupratau. Opa. Gerai, vienas hečiotas. Penis. Gal aš keičiu personažą, nežinau, turbūt Maiklą? Gerai. Super. Jėga, kažką nušaudau. Ar aš galiu naudoti savo supergalę? Gal jūs nešaudė kitų raketų, ką? Opa, turbūt dar vieną pilotą nušoviau. Oi, greitai kris tie malūnsnargliai žemyn. Gerai. Reikia pataikyti paskutinį pilotą. Tikiuosi, jokie kiti heliai mūsų nebepersekios. Velnes, ne tą žmogų nušoviau. O, super, pataikiau ir pilotą į galvą. Super. Kaip gerai mes čia su visko susitvarkėm. Eikit savo, bet šitoj misijoj tiek daug veiksmo buvo. Super. Ką darom? Pala, gal aš pakeisiu personažą į Trevorą ir nupilotuosiu tą malūnsnarglį kur kas greičiau į vietą, į kurią mums reikia nukakti. Pala, mes dabar grįžtam į tenai, iš kur atskridom. Ką? Tas žmogelis toks patenkintas. Man atrodo, kad tas žmogelis nuo vilko užsirovent meškos. Aš taip anksti jo vietoj nesidžiaugčiau. Gerai. Trevorui, nuleis šitą malūnsnarglį švelniai. Mes visi dar per jauni ir per patrauklus, per gražus, kad šiandien mirtume. Jėga. Super. Wow, kokia puiki gelbėjimo operacija. Ploka. Rimtai, kam tas maišas ant galvos? Rimtai, nejaugi jis toks negražus. Ei, hebra, mano šalyje aš tikras gražuolis. Mano išvaizda laikoma grožio etalonu. Gerai. Super. Yay, naujas miestas, naujas problemas. Pala, ką? Trevoras pasiėmė tą malūnsnarglį? Man atrodo, jis priklauso valstybei. Arba teisėsaugai ir panašiai. Wow, super! Trevoras pasisavino malūnsnarglį. Geras. Gerai, o ką mes dabar galime vailo iškrėsti? Jėga, Amandos mašina čia priparkuota stovi. Kas jie čia atvežė? Wow. Nu, bet šitoj misijai tai tikrai buvo daug veiksmo. Gerai, ką mes dabar galėtume nuveikti? Net nežinau. Turbūt pabandyti padaryti Franklino misiją. Wow, kokie jie abu užsiėmė, Trevoras ir Franklinas.
Gerai, mes dabar esam savo namuose, bandom čia turbūt dresiruoti savo šunį. Arba Lamaro šunį, nežinau. Turbūt čia mano šuo. Jo, aš turbūt jo neauginčiau, jeigu jis būtų Lamaro. Nesupratau, kiek tų šunų iš viso yra? Gerai. Sėdi į mašiną? Wow, kokią velnę mes įvežamės. Kažkur tai. Gerai, tai turbūt dabar važiuosime. Kažkur čia. Pula, pas savo tetą? Gerai, super. Pažiūrėsim, ką mes visgi galim tokio gero čia nuveikti. Kokias naudos visam šitam pasauliui galim atnešti. Pala, nesupratau. Čia Lamaro autobusiukas. Ir mano teta knisasi darže. Oi ne, kažkokia šiaip pievelėje, pilnoje šiukšlių. Šūkiu. Lamarai, ką tu darai pas mane namie? Jūs gal kartu miegat? Ką? Mano mama, pamačius, ką aš išdarinėjau, apsiversiu karste. Man atrodo, jinai apsiverstų karste pamačius, su kuo tu miegi, teta. Tu žinai, koks Lamaras atsilikęs, koks turnelis jis yra. O ne. Kokia velnė jinai mane auklėja. Trevorai, ką tu čia darai? Nesupratau. Trevoras Češina Franklino tetą? Wow, dar davė pinigų. Eikit savo. Rimtai. $7. Ok, ir dar liepia dingti iš akių. Eikit savo. Siaubus. Rimtai, jis gal galvojo, kad už $7 ją nusipirks kaip kokią prostitutę. Wow, man reikia nusipvalyti ašaras. Eikit savo. I'm the king of things. I ain't talking to you, homie. Hey, let's go do something about the thing, okay? Ką? Jis norit kažką daryt? Kažkokį dalyką? Wow. Trevoras atseit naujas šitą mieste ir ieško draugų. Okei. Ką mes čia darom dabar? Okei, Trevoras su šunimi sėdės gale. Wow. Eikit savo, aš vis dar juokiuosi viduje. Čia tik $7. Šakas. Gerai, kur mes važiuojam? Negras. Siaubas. Jie žodį negras vartoja dažniau už Snoop Dogą to Justino Bieberio raustinimo metu. Atvažiavom jau? Pala, čia truputį pažįstama kaiminystė. Wow. Prisimenu senus laikus. Dar ta nostalgija. Gerai. Nesupratau, va čia tai bus pasimatymas. Gerai, ko mes čia dabar laukiam? O, sveikas. Gal atidarysi plačiau tos duris? Wow, tu toks nesvetingas. Kažką pirksim? Narkotikus? Ko gero. O, wow. Kas čia? Molis? Modelinas vaikams? Visokias figurėles lipdyti. Wow, tau iš karto reikia pabandyti. Gerai,
Ką, Trevoras irgi nori paragauti? Ką? Jis bandė mus išdurt? Ką? Nesupratau. Ką mes ką tik užsirovėm ant visos gaujos? Velnes. Pala, gal man reiktų visgi pakeisti personažą į Trevorą. Trevoras kur kas labiau patyręs tokiose situacijose. Gerai, super. Ką aš čia turiu? Ne, pala, gal visgi imam kokį nors automatą. Gerai, negyvas, negyvas. Velnes. O jėtau, koks aš klišas. Šakės. Rimtai, Trevorai, gal tu nelo, ką? Mes turim kitą šunį. Tikrą šunį. Gerai, tu ten net nesikel... Siaubas. Gal jungiam savo supergalę? Okei. Visi čia labai greitai ir netikėtai mirs. Nesupratau. Pala, keičiam personažą į... Franklina. Mum tikrai nereikia to flashlight'o. Nesupratau. Franklinas niekam tikęs susišaudimuose. O Trevoras, tas tikrai patyręs. Franklinas labiau patyręs mašinų vairavime. Gerai. Vėl grįžtam prie Trevoro. Siaubas, kam jis ima tą šotguną? Mes per labai didelį atstumą čia visai šaudomės. Gerai. Aha! Gerai, kas dar nori pyktis? Pakelkit rankas. Ką dar čia pribaig? Kas liko gyvas? Kelkit rankas, tokį tėlę visus išžudysiu. Jeigu tik to norit. Pala, dar ir mentai atvažiavo? Kam jūs čia prisistatėt? Nejaugi ir jūs norit mirti? Rimtai? Dar ir kiekvienas iš jūsų atsibudo ryte ir pagalvo, pats laikas mirti. Nesuprantu. Kas jums darosi? Pala, ką? Nesupratau. Kur mum reikia bėgti? Kas jam vyksta? Wow, kas čia per žmonės? Nesupratau. Kebra, ką jūs išdarinėjot? Pala, jie čia filmavo porno filmą? Ar man tik pasirodė? Gerai. Super. Mes beveik pametėm mentus. Velnes, pola ir mus dar persekė kažkoks automobilis. O, nušovė vieną žmogelį. Reikia nupilt dar ir vairuotoją ir tada tikrai viskas bus gerai. Nu? Ko nemiršti? O, super. Pasirūpinau ir juo. O, velnes. Gerai. Reikia pasirūpinti ir tuo malūnsnarkliu. Rimtai, išjungi tą šviesą, po galais. O, išjungiau. Gal mes galim pasikeisti personažą į Franklina ir laukdami sustabdyti laiką. Velnes, neveikia. Ajo, čia net ne automobilis, čia kažkoks tai vandens motociklas. Gerai, gal keičiam vėl personažą atgal į Trevorą. Ką daro tas malūnsnarglis? Nes jis vis dar mus persekė. Gerai, kaip man nuo jų pabėgti? Neįsivaizduoju. Ką čia šaudai? Velnes. Gal mums reiktų sustoti kur nors po tiltu? Pala, ką, mes dabar skirstysimės? Rimtai, į kokią velnevą mes čia įsivėliam dabar? Pala, nesupratau, liko tik Lamaras. Kur Franklinas zingo? Kur tu plauki? Plaukiam ant kranto? Gerai, žinai ką, malūnsnarglį. Gaudik tai. Velnes, nepataikau.
siaubas. Gerai, man atrodo, jis mus paliks greitai ramybėje. Kur tu bėgi? E, palauk manęs! Ar mums reikia įsiskirti? Okei, supratau, čia dar dalis mentų nori pykti su mumis. O ne, jūs čia labai daug. O ne, kažkam baigėsi kulkos. Gerai. Super. Lamarai, beproti, ką tu rimtai ir bėgi pro tokią krūvą mentų? Aš čia atseit praktiškai nemirtingas siaubas, kažkoks tai mentų skerdikas, neįveikiamas kažkoks keistuolis. Bet tu nesuprantu, kaip tu gali taip rizikuoti? Gerai, nesupratau. Kur jis bėga? Gerai. Super. Ką jis daro? Man gal jį paimti į automobilį? Super! Pala, išjungiam šviesą. Galbūt šitaip būsiu sunkiau pastebimas ir lengviau pabėgsiu nuo mentų. O ne, pala, dar kažkas atvažiuoja iš priekio. Saubas, kokia graži žolė. Gerai. Laikom rankinį stabdį. Ką? Tikrai mūsų niekas nepagaus. Super, tuoj pamesime mentus. Yeah, pametėm, viskas. Tikiuosi, jie nesupiks, kad mes jų automobiliai važiuosime. Pala, nesupratau, aš dar turiu ir Lamarą kažkur nuvežti. Aš ne koks nors taksi. O, jėtų. Kur mes važiuojam? Per kažkokius tai žvirkelius. Pala, jie dabar apie drabužių spalvas šnekasi tarpusavį. Atseit apie gangsterių gaujų spalvas. Everybody already know who everybody is. This just a law to say certain gang insignias make you part of some vast criminal conspiracy or some shit. Rimtai. Jie čia tik dėl grožio specialiai kažkokią spalvą apsirenginė. Ką? Rimtai. Trevoras tiesiog kažkoks šiaip beprotis ir tiek. Jo. Gerai, tuoj būsime prie Lamaro namų. Jo. Ne, nu čia tai tikrai irgi dar viena pilna veiksmo keista, juokinga, beprotiška misija. Ne, nu bet šakės, šiandien tiek visko daug įvyko. Okei, tu gal jau lip. Siaubas, kaimynai pamatys, kaip tave namo pristatė kažkoks mentas mentų mašinai. Jie net nelabai mato, kas už vairo. Siaubas, nepadarysiu aš to kokios gėdos. Gerai, tai ką, ačiū žiūri visiems uždėmesi, buvo tikrai ypatingai linksma šiandien. Ir labai įdomu, veiksmo buvo labai daug. Bet kol kas ko gero, su visais atsisveikinu, dėkuoju visiems uždėmesi, sakau visiems sėkmės, iki pasimatymo ir ate.